Treneri, trečios rungtynės šį sezoną su Gargždų Banga lygoje ir trečias toks triuškinamas, galima sakyti, laimėjimas. Na, šis tik turbūt mačas buvo sunkesnis. Na, be abejo, tikrai nesitikėjom tokio rezultato, kuriuos pasiekėm prieš tai pirmose ar antrose rungtynėse. Tikėjomės, kad tikrai Banga duos kovą ir matom, kaip čia komandos atvažiuoja ir kaip jie čia žaidžia. Aišku, gal tas faktorius, kad žiūrovų nebuvo irgi. Ta tokia atmosfera keista buvo kaip kontrolinės rungtynės. Bet, na, savo tikslą pasiekėm. Važiavom čia, kad laimėti, įmušėm įvarčius ir laimėjom. Ar galima Bangą vadinti, na, tokiu parankiu varžovu? Nu, aš nesakyčiau, prieš tai praeitais metais mes čia turėjom problemų, lygiom ir pralošę buvom, tai negaliu sakyti, bet, na, aišku, jau kiti laikai, tos komandos irgi šiek tiek pasikeitusios, tai šiais metais mums sekasi gana gerai su jais. Kokia dabar įdomu komandos, na, psichologinė būsena, nes tarsi dviprasmiškai nuteikia, debiutavote Europos turnyre ir, na, atsakomosios rungtynės susiklostė tikrai garbingai, bet vis dėlto buvo ir pralaimėjimas skaudus, turbūt vaikinai tikrai dabar dega noru savotiško, sakykime, revanšo ir, na, tikrai atsigriebti A lygoje. Na, aš nematau kažkokių tai problemų psichologinių komandų. Mes jau per tą savaitę po to skaudaus pralaimėjimo, aš manau, atsitiesėm ir Makedonijoje ir daug dirbom to klausimu, daug bendravom, kalbėjom, analizavom, kokias klaidas pasidarėm. Tai aš manau, kad nėra tokių problemų kažkokių tai psichologinių. Taip, sugrįžimas į lygą visą laiką nėra lengvas po Europos turnyrų, bet čia nebuvo laiko kažkur tai apie kažką tai galvoti. Buvo 3-4 dienas pasiruoštom rungtynėm, tai mes gana pasiruošėm, gana gerai atsistatėm ir, na, atvažiavom ir nugalėjom. Matėme šiokių tokių permainų komandos startinės sudėtyje. Suteikite šansą savo vartininkui, Rodrigo Josveki. Jisai pakeitė jūsų, na, pagrindinį vartų sargą Tomą Švetkauską. Na ir dabar dar komandą papildė Vincentas Šarkauskas. Kaip čia dabar su ta, kuris čia tas pagrindinis vartininkas dabar bus Hegelman ekipoje? Na, tas, kuris gerai treniruosis, tas, kuris gerai žais, tas ir bus. Nu, šiuo metu yra Rodrigo pirmas vartininkas, atvažiavo Šarkauskas. Tai, na, konkurencija yra pakankamai didelė, bet to mums ir reikia. Tam, kad tu auktum, tobulėtum, tu turi jausti, kad kažkas kvepuoja tau iš nugaros. Na, jau truputėlį vėlgi sumažino didžiulį, be abejo, tą atstumą nuo prizininkų, nuo lyderių trejeto, bet dabar laukia vėl intensyvus tvarkaraštis. Jau sekmadienį priimsite Vilniaus Riterius, kurie kovoja dėl išlikimo. Na ir turbūt reikia čia pirmiausia palinkėti komandai fizinių jėgų, nes ir kelionė, ko gero, daug atimė ir psichologinių, ir fizinių jėgų. Ir tas debiutas europinėse rungtynėse UEFA konferencijų lygoje. Ar užteks tų jėgų, ar sugebėsit atsistatyti? Na, tai turi jų užtekti, kodėl ne. Na, turim dabar kiek pakankamai laiko atsistatyti ir pasiruošti kitom rungtynėm. Taip, paskutinis mėnuo mums lygoje irgi nebuvo lengvas. Mes žaidėm visas rungtynės išvykoje, tai džiaugiuosi, kad visose tose rungtynėse pavyko mums nugalėti, tai ir priartėti prie to pirmojo trejeto. Tai aš manau, kad mes dar turim ką pasakyti šiais metais lygoje. Tai žaidėjai tai irgi supranta ir, na, stengsimės kiekvienas rungtynės bandyti laimėti.